Sausio 23 dienos trečiadienio laidoje matysite. Naujoji 50 litų kolekcinė sidabro moneta pristatyta 1863 metų sukilimo muziejuje Paberžėje. 2013 metai suaugusių mokymo centrui prasidėjo nemalonę staigmeną. Kėdainiečiai kviečiami jungtis prie judėjimo už blaivę ir sveiką Lietuvą. Vakar Lietuvos bankas į apyvartą išleido 50 litų kolekcinę sidabro monetą, skirtą 1863-1864 metų sukilimo 150 metų sukakčiai. Naujoji moneta buvo pristatyta Paberžėje. Moneta skirta kaip tik 1863 metų sukilimui, kuris, kaip žinia, startavo čia, nors ir ne šią dieną, tačiau jisai paskelbtas kaip tik, arba prasidėjo vis tik tai pats sukilimas šią dieną. Ir turbūt neatsitiktinai yra ir tai, kad tai moneta, kuri kaip reta dedikuojama įvykiui, kuris minimas ir kaip tik šiandien minimas ir kitoje valstybėje, tai yra Lenkijoje. Lenkijos centrinis bankas taip pat šiandien išleidžia monetą šiai progai skirtą. Monetos tiražas yra šitas 3000 vienetų, taip kad monetą tikrai galės įsigyti visi tie, kurie nori, kuriems tas yra svarbu. Ar tokios jubilienės monetos populiarios yra? Iš esmės visos Lietuvos banko kaldinamos proginės kolekcinės monetos yra paklausios, visos jos yra perkamos, kaip taisyklė jos leidžiamos maždaug 3-4 tūkstančių tiražų. Monetos averse grakščiai atvaizduotas triskydis sukilimo herbas, reverse stilizuoti sukilėlių naudoti ginklai, tiesinti dalgį ir kardas. Monetos briaunoje yra užrašas laisvė, lygybė, nepriklausomybė. Tai jau dalyvauju šito konkursuose jau gal kokie 5-6 metai ir visą laiką būdavo taip, tai vienu žodžiu, tai antra kokia vieta, tai trečia, tai bet pirmos tai niekada dar man neteko, taip nesuprantat, gana sudėtingas dalykas, reikia čia labai daug dalykų suderinti, kad tiktų ir, reiškia, tas ta mintis ir nu, banko darbo, kaip sakyti, nu, tai komisijai, kuri tvirtina tuos, kurie atrenka konkurso metu tuos patiktus darbus. Šitą monetą jau vienu žodžiu liks ilgesniam laikui, kai mes žinom, kad ir tūkstantį metų mes turim muziejuose monetas ir dar senesnės, tai gal aš tikiuosi išliks, žinot, šitai visi menikai rūpinasi tuo, kad kažkas po jų liktų. Kaip jūs įsivaizdavo šį sukilimą ir kokia jūsų idėja buvo? Aš ne istorikas, man labai sunku, tai galbūt dėl to ir padėjo tai, kad aš į tai žiūrėjau, kaip sakyti, nu, istorikai galbūt būtų siūlę visokiausių ten, kad ir tą galima panaudoti, ir tą elementą panaudoti, bet aš irgi, va, kaip sakyti, per tam tikrą atstumą, kai žiūri, tai lengviau pasirinkti tą paprastą elementą, kurį supranta pas nusizot. Aš irgi pirmą kartą pasižiūrėjęs, pamačiau irgi, kad yra tas simbolis kaip ir dalgi tose graviūrose senose. Nu tai aš jo sustilizavau šiek tiek. Kolekcinėse monetose įamžinami svarbus mūsų valstybės ir pasaulio istorijos įvykiai, žymus veikėjai, architektūros paminklai. Nuo 1993 metų Lietuvos bankas jau išleido 77 kolekcinės monetas pagal temą ir vaizdą. Monetas nukaldino uždaroje akcinė bendrovė Lietuvos monetų kalykla. Lietuvos Respublikos progines monetas mes kaldinam paprastai į metus 4-5 monetas skirtingo pavadinimo. Gaminam pagal Lietuvos bankų užsakymus, yra mūsų užsakovas Lietuvos bankas. Tiražas vyruoja, sakykime, nuo 3000 iki 5000. Šia skirtingom monetom yra skirtingai tiražai. Lietuviškos monetos yra paklausios, populiarios. Jas kolekcionuoja ne tik Lietuvoje, bet ir užsienio valstybėse. Taip kad jos pasižymė ypatingai gerų dizainų. Visada temos įdomios ir jos yra patrauklios ir numizmatam, bet taip pat šios monetos gali būti kaip dovana. Galima dovanoti įvairiom progom, irgi gera investicija taip pat. Daugiau nei prieš 15 metų Kėdainiuose įkurtas suaugusių mokymo centras
2013-uosius pasitiko su naujais iššūkiais. Šiais kalendoriniais metais, naujaisiais 2013-aisiais metais, Kėdainių saugusių mokymo centras ir ne tik mūsų centras, bet ir visi Lietuvos centrai turi, sakykime taip, tokią galbūt nemažą problemą, tai yra mokinio krepšelio finansavimas. Nuo sausio pirmos mums yra pakeista metodika ir visiems suaugusių mokymo centram, sakykime taip, trūksta krepšelių lėšų. Taigi Lietuvos suaugusių mokymo centrų vadovų asociacija diskutuoja su ministerijos atstovais, su Seimo švietimo ir mokslo ir kultūros komiteto atstovais, kad šita metodika būtų pakeista. Tai yra viena didžiausia problema, didžiausias rūpestis, kuris šiuo metu jaudina ne tik mūsų centrą, kaip minėjau, bet ir visus Lietuvos suaugusių mokymo centrus. Šiuo metu suaugusių mokymo centre mokosi 200 moksleivių, 6 mokosi nuotoliniu būdu. Daugiausia 160 siekia vidurinio išsilavinimo. Apie 60 suaugusių mokosi anglų ir vokiečių kalbų. Jiems mokslas mokamas 270 litų vieneriems mokslo metams. Galbūt yra tam tikras ryškėjantis tą iššūkį, mes jau jūtume ir matėme anksčiau, bet tikrai ryškėjantis ir didėjantis iššūkis, tai kad mūsų besimokantieji vis dažniau dairosi į užsienio šalis, ten išvažiuoja ir dar labiau mes turime, sakykime, galbūt neforsuoti, bet stengtis parengti nuotolinio mokymo programas, nuotolinio mokymo bazę. Tai iš tikrųjų džiugu, kad daugiau kaip prieš metus 6 suaugusių mokymo centrai Lietuvos suvienijo jėgas ir Moodle aplinkos pagrindu rengiame mokamąją medžiagą ir dabar esame parengę 11-12 klasėm pirmam pusmečiui ir dabar jau antram pusmečiui yra dedama medžiaga, dėl ko tiem žmonėms, kurie dėl tam tikrų aplinkybių išvyksta ilgesniam ar trumpesniam laikui į užsienį, mes galime suteikti tą paslaugą, kurią teikiame. Iš kitos pusės tas gyvenimas kasdienės mūsų centre verda, tai vyksta įvairūs renginiai, be abejo užsiemimai. Na, reikia pasidžiaugti, kad suaugusių mokymo centras ir šiais metais, sakykime, šiais mokslo metais pradėjo gyvendinti 3 tarptautinius projektus, tai irgi duoda tam tikros naudos ir mūsų centro bendruomeniai, be abejo, drįščiau pasakyti, kad tai yra nauda ir visa mūsų miestui, visa mūsų rajonui, nes, sakykime, kaip pavyzdį galiu pateikti, kad atvykstantis svečiai, jie pamato mūsų gražų miestą, grįžę papasakoja, tai galbūt tuo pačiu, na, tam tikra prasme ir pritraukia naujų svečių į mūsų miestą. Jeigu esi nebejingas ir tau rūpi Lietuvos ateitis, jungis prie judėjimo už blaivę ir sveiką Lietuvą. Bėgimas už blaivybę, už blaivę ir sveiką Lietuvą buvo inicijuotas dar praeitais metais ir pirmasis bėgimas vyko Liepos 6 dieną, tradiciškai sutapo su Mindaugo karūnavimo diena. Ir iniciatyva atsirado iš Londono, tai yra lietuviai, kurie norėjo suvienyti tautiečius esančius visame pasaulyje ir palaikyti puikia gera idėja, kad tik tai blaivi tauta gali išlikti. Ir kėdainiečiai prie šitos akcijos prisijungė rugsėjo mėnesį ir jau pusę metų mes kiekvieną mėnesį organizuojame šitą bėgimą, prisijungdami prie Nacionalinės tabako alkoholės kontrolės koalicijos ir Lietuvos sveikuolių sąjungos iniciatyvos, kurie atsiuntė pranešimus ir informaciją į visas savivaldybes. Ir iš tiesų džiaugiuosi mūsų rajono žmonėmis, entuziastais, kurie palaiko šitą idėją ir kiekvieną mėnesį galime gražiai parodyti veiklas ir mūsų žmonių entuziazmą ir iniciatyvas. Ir kadangi nuotraukos yra publikuojamos atskiroje grupėje, jos yra viešinamos ir mūsų rajono žmonės tikrai puikiai pasirodo. O ateinantis, tai yra sekantis bėgimas, yra vasario 1 dieną, 18 valandą ir visus kviečiu ir iš tikrųjų daugiau žmonių kviečiu prisijungti.
prie šitos akcijos, tai nereiškia, kad reikia bėgti laikui. Tai nereiškia, kad mes čia turime labai griežtą distanciją ir lenktyniaujame. Iš tiesų tai yra daugiau idėjos palaikymas, yra susitelkimas, susibūrimas, tam, kad žmonės suprastų ir fizinio aktyvumo svarbą ir reikšmę ir galiausia pabūtų kartu ir palaikytų tokią puikią idėją. Kadangi nelengvas darbas iš tikrųjų būti tuo pavyzdžiu ir kalbėti galima daug, o atsikelti ir parodyti pavyzdį kitiems, tai yra turbūt kur kas svarbesnis dalykas. Dalyvių susitikimas Didžiosios rinkos aikštėje vasario 1 dieną 18 valandą. Ketvirtadienio numeryje Kėdainių garsas informuoja apie kilusį pavojų kėdainiečiams. Mat miesto ore ženkliai padaugėjo užterštumas kietosiomis dalelėmis. Taip pat sužinosite, jog Kėdainių miestas ant pavojingosios gripo epidemijos lenkščio. Taip pat pirmajame puslapyje perskaitysite publikaciją apie Kėdainių policijos susitikimą su rajono žiniasklaidos atstovais. Kokios optimizmą keliančios nusikaltimų tendencijos buvo pristatytos susitikimo metu? Antrajame puslapyje sužinosite, kokie pokyčiai pakeitė Kėdainių muziejaus pastatą. Taip pat sužinosite visas smulkmenas iš Paberžėje vykusios sukilimų skirtos monetos pristatymo. Perskaitysite apie naująją varžytinių tvarką, kurios bus vykdomos internete. Šios ir kitos naujienos ketvirtadienio Kėdainių garso numeryje. Rajono policijos komisariato vadovai visuomeniai pateikė praėjusių metų statistiką. Perskaitę ketvirtadienio rinkos aikštės publikaciją sužinosite, kiek kokių nusikaltimų ar nusižengimų būta, kokios nusikalstamumo tendencijos. Paberžėje pristatyta 1863 metų sukilimo jubiliejui skirta kolekcinė 50 litų moneta. Laikraštis pasakoja apie renginį, kuriame dalyvavo Lietuvos banko, Lietuvos monetų kalyklos atstovai, numizmatai, moksleiviai. Paubelio ūkininkas Vincentas Senka turi savo nuomonę apie ES teikiamą paramą. Su ja susipažinsite trečiojo puslapio publikacijoje. Sužinosite, kuo gyvena Kėdainių rajono vietos veiklos grupė, kokie sprendimai priimti, darbai vykdomi rajono savivaldybėje. Ligoninės vyriausiojo gydytojo pavaduotoja Rita Kuodienė dalyjasi mintimis apie tai, kas padeda sveikti ligoniams. Vertina Kėdainių ligoninėje teikiamų paslaugų kokybę. Sporto žinių puslapyje informacija apie ledo ritulininkų žaidimą Lietuvos nacionalinės ledo ritulio federacijos aukščiausiajame divizione. Jaunosios tenisininkės pasiekimus kitos žinios. Įvairios temos, daug skelbimų ir reklaminių informacijų. Visa tai didžiausio tiražo Kėdainių rajono laikraštyje Rinkos aikštė. Dirbote užsienyje? Nepamirškite susigrąžinti mokesčių. Pristatome ilgai lauktą naują Vytauto Šiškausko albumą Neišsiųsti laiškai. Publikos pamėgtos dainos. Nekaltinkit manęs. Menu visus, vaikystė žemė ir žinoma, su gimtadieniu. Bei dar negirdėti kūriniai. Vytauto Šiškausko albumas Neišsiųsti laiškai jau prekyboje. Rėmėjas dienraštis Vakaro žinios.